HD fanai ir karantino mėgėjai. Šalta, karantinas, tai sugalvojau, kad reikia Harley išvežti, patiesinti rėmą, nes čia nusipirkau tokį HD FXDB HS PR3T Special Edition. Ir mačiau, jis buvo daužtas į priekį, buvo lenktos šakės. Vis tiek aš jį pirkau su tą tendenciją ir žinodamas, kad 95% bus lenktas rėmas. Kažkas paėjęs priekyje. Tai va, buvo priekį skersinukas, jisai sulenktas, buvo labiau įlindęs. Čia ratas tuktelėjo. Čia jį taip pat stiesinau rankom, kad filtrą atsukti teplo. Aha. Paskui galas. Irgi matosi, kad skirtingi, lygtai skirtingi tarpai. Tai va, apsardžiau šį, nu ir taip aš jį ruošiau čia dalis dažymui, nes kaip ir patys veikės. Ką, vešimį Klaipėdą pas Bernus. Patikrintų, pasakytų, ką jie čia galvoja. Nes kiek žinau, jie ten dinų nemėgėjai, bet jie yra Harley fanai. Dina įdomiai taip padaryta. Taip kalinė šakė eina į greičių dėžę, kaip į tą visą variklio masyvą. Taip būna, tarkim, smūgis į galą, atlūžta šitas greičių dėžės gabalas. Šitas pats variklis toks, jisai pastatytas kaip į nieką. Čia laikos ant tokių traukyčių reguliuojamų. Reguliuojamų traukyčių. Tai va, tai. Ką, pabandysim įstumti, kažin su kroksis aš čia įstumsiu šitą gyvulį. Aš čia iš klaunų pasiskolinau busą. Aš vieną račių prikimštą. Klaunai yra jėga. Na šiaip netaip įstumiu. Pasirodo lengviau. Maniau. Važiuosim. Įdomus tas klaunai, nes kai nuomau busą iš klaunų, tai tas pats kiečiausias, vyriausias klaunas su didžiausiu bumbuliuku nosies prigrasino įrangos nelaužyti, neliesti. Čia taip pat gražiai sudėjau jų įrangą. Atvežiau savo, įstojau į Harley fanų būrelį. Pakeitė pakraipą. Ja, pakeičiau pakraipą. Tas pats žmogus irgi pats didžiausias memelį Harley fanas. Papasakos man apie mano Harley, kas čia. Aš čia pirkau iš Amerikos, buvo gavęs į straublį. Ir taip aš įtariau, kad pas jį kažkas čia susisukė. Žinau, kad susisukė, bet nežinau, kurioje vietoje lauštavą reikia kešti. Tai Mindaugas papasakos apie dienas, kas čia pasios, kas pasios būna daugiausiai. Vienu žodžiu, ar galima pirkti daugštą dieną? Na, tai aš pagal šiuos matau, kad čia nežinau, kaip ten pasidar. Nesidomėjau tas variklis, kaip variklis pakabintas, bet jis kabo ant niekur, ne ten? Jis kabo ant vėjo pagalbių ir ant traukės. Na, vien žodžiu ant elektrodų. Panašiai. Vieną mažytį traukelę ir dvi guminės pagalvėlės. Ir viskas ant to galinių ratų netgi kabosi kartu. Tai dabar kaip pasigaunasi, čia visas šitas rėmas, ane? Jo, nuo variklio ir nuo galinio rato yra atskirai.
Ir čia variklis visas kaip su dėžė, su viskuo, jis kaip vienas blokas ir per jį eina galinė šakė, ne? Ir jinai ant gumų stovė šakė. O jeigu jam kitų įvairių padėjo? Prarasti, taip sakant, tą komfortą. Tas tokį, nu, ne tai, kad tą tokį, o vibraciją yra didesnė. Bet jis įduodė gazą, jis toks kaip atrodo, kad kažkokiu... Išsitemtų iš pradžių. Vergumas, susitraukė, kažkaip toks. Nu, tai dar ne. Nu tai gerai, aš atvežiau dabar aš įtariu, kad jisai šleivas, šleivas. O, čia kad įrodymas, kad gražas. Varžtai yra. Daug varžtai yra. Kažkur iš iškrito. Va. Vien žodžiu, gedimas pusiau sutaisytas. Dabar papasakok man, ką čia dabar, ką su juo darysi. Nu ką, visų pirma, pasimatuosim geometriją, kad žinot, kas yra tiksliai negerai. Nors ir taip jau matosi, kad iš galinio rato ir trūsų, tu taip vadinamu, kad ratas kreivokai stovi. O aš galiu užuosti, pas galima užuosti. Ir pas mūsų pusė Lietuvos tokiais važinėjai vargą nematosi. Ir baisesnių yra. Irgi važiavau, kai... Čia priklauso nuo to, kaip žmogus nori važiuoti, ar jisai nori važiuoti normaliai rankas paleidžiamas, ar nori visą laiką įsitempęs važiuoti. Bet aš važiavau prieš savaitę, dabar su juo, kad išdėt, tai įsibėgėjau iki 60 mylių per valandą, paleidau rankas, lygis, nežinau. Man atrodo, kad tau ir su X'u tu važiuotum, tau irgi paleistum rankas, tai čia šitą vietą... A, su X6, nu jo, aš važiavau su pusbrolio X'u, tai... Galima paleisti. Važiavęs, ar ne? Važiavęs darė, bet laikė bėgių ryčiagą. Kad... Nu, šiaip esu pats bandęs, tai nu, skiriasi po tam, iki tampimo ir po tampimo motociklo važiavimas. Tai jis jau yra toks biškiai, kaip to pasakyti, jautresnis tavo įdasiams. Ai, o dabar, kai jis toks kreivas, ten tas diržas nestovi kreivai? Ne, jis nestovi. Ne, jisai kartu su... diržas eina kartu su visko. Čia jeigu šakė būtų pasukta tada. Jeigu šakė būtų nusisukus, tada jis jau stovėtų kreivai. O šiaip čia yra, neaišku, kur tas rėmas yra, matai, dabar pasidavęs. Bet jis ne čia bus, ne, jis bus tuose, ne kažkur. Gali būti tuose, gali būti apatiniuose taškuose kažkur, tai... Nes kaip pagalvės yra centre, tai, nu, pats supranti, į vieną pusę pamušį, kitą. Va čia būna irgi bėda, traukelės pačios. Nes pasenuosius mod... Ai, pa šitą irgi dar, žiuo, reguliuojam. Čia gerai. Jo, čia gali pareguliuoti. Tai vat, kai tampom, darom visą geometriją, tai mes ir susireguliuojam, žinom tada, kaip reguliuotis. Senais metodais su gulščiuku reguliuodavo, tada čia reikalo. Nu, ai ta. Tas tokia moksla, ne, tiesiai. Žinai, kas kaip sugeba, tas taip ir darosi. Tai čia pas vienas yra įranga, pas kitus nėra, kas su gulščiukais, bet aš ten labai nieko blogo nematau, jeigu vyrai nori dirbti ir darytis patys. O tai aš pats galiu pasidaryti tą dalyką, įsitiesinti tą, nu, galą, bent kad man čia tiesiai stovėtų. Manau, kad tą galą tu kažkiek taip pat gali pasistatyti tam tikras ribas, tik tais aš nežinau, kiek tau tada vėžių pieštas naudos, ar dvi ar vieną. Pagrindė pasnaudoti su yra, kad jis pieštų vieną vėžį. Jeigu dvi, tai tada... Jeigu dvi, tai nu, jis jau kaip ir X'as tada gauna. Čia tada klasta gaunasi. Antras dalykas, tu jį reguliuodamas su šitą traukę, tu gali ratą patraukti arba į dešinį, arba į kairį tik tai. Nebūtinai, kad tu jį suversi, bet tu gali visą patraukti iš šoną. Stumdai grinai. Jo. Tai čia irgi va tas yra toks dalykas. Nu gerai, o dabar, jisai dabar va čia, jo, buvo užlinkę šakės, tai jisai su ratu davė per tą skersinį. Tarp šitų, aš jį atsilenkiu rankiniu būdu. Nu, kad galėčiau tepalo filtrą, nes tam buvo aukspausios tepalo filtras. Tas dabar dalykas, kaip? Nu, šitas dalykas, jisai tikrai neturi tiek jėgos, kiek šoninės tangos, tai jis per savį iš savęs tangos. O čia dabar, jeigu žiūrėti, ar pas tavo šituose vietose štangos yra linkosios, čia irgi reikia imti paprasčiausiai tiesų daiktą, linuoti ir žiūrėti. O jos taip pat, galbūt kažkoks tiesios turi būti? Jo, jos turi būti visiškai tiesios. Žiūrė, ar yra tarpelis, ar nėra tas tarpelis. Gal ne. Kaip ir nėra. Apsidėlioju visi šonais ir tada žiūri. Praktiškai
labai mažai galima. Bet tai... Bet kaip nemokosi? Taip, aš kaip dėsi čia... Ne, mes statysim už kartą ant staklio, taip pat taip, mes matom, kad galinis ratas yra, statysimės aparatą matavimo ir matuosim geometriją. Ir tada žinosim visus parametrus, kurį reikia patemti arba pastumti. Aš tau ką dabar galiu pažiūrėti, tai galiu pažiūrėti, ar pas tave tilta yra lygis. Ar tau tai lygus? Tiltas. Į porą, į vienas. Tiesi buvo? Vienas. Tik tas yra minimalus. Įdėjimas, tai čia tu per tiesi. Greičiai tikrai ne tokios. Tam žvėriškam 120 mylių. Ne, nu pasiūrės tiek, ar taip kažkokia paklaida ir šitiem aparatam yra leistina. Tai, tai čia nėra. Tai čia tiek nesiskaito. Tiek nesiskaito. Skaitosi, kai vaikštų virš 2 mm ir toks tink yra. O dabar? Džiugu nors tiek. Nu, kiek aš mačiau pagal tavo smūgį, jis nebuvo jau toks kotletas visiškai. Ne, esi čia iki galo esu kažką. Ai, tik kai aukcionė buvo ir įkraunant į konteinerį prieš, da buvo full capas raudonas čia užkabintas, bet grįžus nebebuvo to full capo. Čia pretensijas turbūt. Rimi, direkcija reikės. Apokrovime irgi buvo. Da, per keliu čia užkabinti. Tai nieko aš ten. Turiu žalią full capą rimdėjau. Kas jis full capas yra? Full capas? Tu gal neturi Instagramą? Nu, nesam man tiek ištobulėjęs, man reikia galvoje. O čia sakė man, kad yra tik tokas dar kitesnis variantas. Tai gali būti. Nu, dabar jau kepsi jas. Ten turi nuogas ten pozuotis. Daugiau. Va taip, aš šitos dar yra ne tik būtinai tą traukelę, bet va ir šitas gali palinkti. Jis jau tavo automatiškai iškraipo galinį ratą. Visas tavo motociklo viršus laikosi vien ant šitos traukės ir ant šito. Nu tai galėtų, kuo dabar ta dina gera? Kodėl jas perko su jom žinėjo? Nu, čia, žinok, man jau sunku pasakyti, čia turbūt kiekvienas žmogus pagal save sveria, sprendžia, koks jie motociklas yra įdomus. Šiaip tai jie, tiek Dyna, tiek Softailas, tiek tas pats Trytas, sakykim, jie visų panašus yra. Skiriasi gal svoriai, ten plasmasės. O tai dabar tie visi tavo klientai, kur čia atvažiuoja, tai vis tik gal tokie pagal grožį nerenkasi turbūt. Kiekvienas žmogus susirenkasi tai, ko jis nori. Nu, vienas nori Garlio, kitas Yamaha, trečias BMW. Nu, čia negali, žinai, nei skirstyti, nei sakyti, kad ar tas motociklas yra geresnis ar blogesnis. Tai, ką, Garlio, tu nesi kažkoks privilegijuotas? Aš manau, kad jeigu tu turi motociklą, tai nėra skirtumo, kokios jis markės yra ir kokie jis dydžiai. Tai yra panetkė? Nu, panetkė, žinai. Pas kiekvieną iš mūsų savo panetkės yra tai. Bet yra tos rimtos panetkės ir prastos panetkės. Na, gal šitos temos nebūtina gildenti giliai. Jo. Čia galim išėti didelės demagogijas. Jo, iš tikrųjų, man patinka, aš taip gražiai nusimetęs buvau, aš taip jį sukinėjau, žiūrinėjausi, toks stebėjausi tuo netobulėjimo Harlio. Čia 2016 metų motociklas, 4-5 metų motociklas. Technologijos yra, nežinau, 72 metų. Tai toks, ką žinau, įdomu. Ne, nuo 72 metų jis tikrai yra pažengęs į priekį, tai vien jau tai, kad įpulškimas nebekarbas jau savo pliusus duoda. Arba minus. Nu, čia vėlgi supranti, kaip kas sprendžia. Čia tų žmonių vieniam duok arba, kitiem duok įpulškimą, kitas norom malkom kurenamą, nu tai... Čia negali sakyti, kad ar tas, ar taip, ar taip. Ai, tai nesi tas grynas Harlių fanas, nes yra tų kur Harlių, karboratorinių Harlių fanai, kur jiems tas tuk-tuk, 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 nes su įpraškumu nepadarysi to.
Jau to tikrai nepadarysi. Nebent su ranka. Matai, jeigu aš būčiau grynas fan, Harley fanas, tai aš iš BMW padelio negerčiu kavos. Nu, jo. Tai nežinau, tai ką žinau, dėsi tada ant staklių ir matysim, kas čia klausysi, ne? Ja, užsikelsim, pasižiūrėsim, išsijaudysim, apsičiupinėsim jį, bus matyti. Šiaip tai iš akies, kiek matosi, tai čia nebus jau to didelio vargo. Nes būna ir baisiau. Bet vis tik realiai muštą Harley prasivežus vis tik prasičekint reikia, ne? Nu, sakykim taip, aš vien dėl savęs, jeigu parsivežčiau, tai tikrai pasižiūrėčiau, kad žinot, kad tu negali žinot per tuos metus, kas buvo Amerikoje ir kiek jis kartų turėjo kažkokį įvykį. Tai šitoje vietoje, jeigu tu nori įsitikinti ir būti ramus, aš manau, kad verta dėmesį tai daryti. Nes tu turi tada ir pažymą, ir tiksliai žinai, kad va, taip ir taip. Tu gali jo netampyti, jeigu tu nenori. Bet žinot, kas su tavo motociklu yra, man atrodo, čia yra kiekvienas meninis reikalas. Nu jo. Aš vadėl to ar nori ten galvau. Galėjau pats plakti, pasiplakti, bet galvau, kad gal tingai. Turi beržą, tau neblogai gaunasi tiesiai. Jo, beržą. Ne beržas, jau numušiu beržą, tai obelį dabar daužau. Šakės tiesiai. Daugiau čia nelabai ką ir pasakė. O šiaip, juodi Harley yra geriausia, ne? Man atrodo, kad visos spalvos yra savotiškai geras. Visi matiniai, ne, turbūt jau sujuodinti. Nes dabar kažkaip, čia turbūt dėl to, kad chromuoti yra brango, ne, dabar visi juodina. Ne, nu tai toj vietoj aš nežinau, kaip kiti daro, aš darau po procentalį, skaičiuoju, kiek detalių yra pažįstų chromuotų. Ir kas yra pigiau atstatyta visą daiktą, jeigu tau visą motociklą nudažyti, sakykim, su miltais, išeina pigiau negu atpirkti kokias keturias detalės chromuotas, nu tai... Nu šiaip, aš manau, kad dabar chromas yra prabanga. Nu matai, kad tas chromas dabar irgi jisai kaip ir nebemadoj dabar yra, kai buvo prieš kokį 10 metų, kad buvo visas chromuotas detalės madoj. Nu tos mados irgi jos keičiasi. Motociklo mados keičiasi ir pačių plačių galinių ratų mados keičiasi, nu tai... Jo, dabar visko daug ir viskas... Antras dalykas, kad jau mes dabar visi galim prieiti ir prie, sakykim, tų užsienietiškų detalių, ganėtinai padariom kainą. Nebėra taip, kaip anksčiau, kad keilitas buvo, kad reikia kokią ratą nusipirkti, tai čiut ne 3 algas. Atsimenu, atsimenu. Ką čia šitas reiškia? 78. Dabar įsivaizduoju. Čia kažkoks. Mano gimimo. Gamybos procesas. Labą dieną, kiek čia praėjo 3 darbo dienos ir mes vėl čia, motociklų dirbtojas LT. Pas Harley faną. Tai papasakau Mindaugui, ką čia padarysiu. Paskambinai mane išgazdinai, tai palikau tada su kaip to trūksta, tas blogai. Nu nieko, radom, kad biškį varžtų trūksta. Dėjom kelis varščiukus. Sankabėlę sutvarkėm taip, kaip turi būti, kad būtų teisingai sudėtas. Viskas, patampiam truputėlį. Čia tas varžtas, tai tas pats variklio, ne, kur apučiai? Nu, apačioj pagalbė, kol laiko nuo rėmo iki variklio. Ar jie ten iškrito, ar jos išsiko kažkokį būdų? Na, tai čia aš noriu atsiprašyti Harley Davidsono, nes aš buvau įdėjęs tokį video, kad šį užkūriau, be to varžto. Visai va taip, atlaisvot. Visis drebė ir aš įdėjau Instagramą į socialinius.
2016 varlis, kaip čia gali būti, ir visi ekspertai tam varlis, tam tik užuojo tam pradėjo reikšti. Kažkaip pasirodo čia visi taip nebebrūtų, jeigu ten būtų svarštas, ar ne? Dabar pažiūrėsiu, užsivėsiu, bus matyti, gal nebebrūtų, gal bus lengviau biškiai. Tai per kur jisai buvo linkęs? Jis buvo visas išilginis, o jeigu taip imam priekį iki galo, kažkaip į bananą biškį susirėtis. Banano, tai ta prasme. Per visą ilgį, nuo priekinio iki galinio rato. Jisai tai buvo išlinkęs? Na, tai čia būna kreivas stumbras iš šono. Na, jis panašiai. Žmogų. Matyt, neteisingai sudėjo. Ne lordozė, bet tas. Lordozė. Ne, nieko daugiau tokio sudėtingo baisaus nebuvo. Tai jeigu aš būčiau su juo važiavęs, tai ką, būtų dvi vėžės? Būtų dvi vėžės, vienas dalykas, kitas dalykas. Kitas dalykas būtų gal tempė, žinai, kažkurį tai šoną. Čia irgi nuo važiuotojo priklauso, kitam ir... Kad ir koks būtų tiesiai važiavę. Nu, su juo pralėkau, kiek šitam? 80 mylių per valandą įsukęs, tai ką žinau, tai paleidau rankas nedrasiai. Jis ten su tuo be to vieno varžto, su kreivo sankaba, su kreivo rėmu, mačiavo. Visi važiuoja. Kažkaip galvau. Dabar pasibandysi, matysi, ar pasikeitė, ar nepasikeitė. Tada galėsi kažką spręsti ir pasakyti. O ką man čia kestas davė? Nu, čia tavo prizas. Ir čia padarius rėmą, gaunu tokį prizą, diplomą. Čia kad... Kad užbaigęs mokyklą jau esi. Baigiu mokyklą ir grožio varžybose ketvirtą vietą laimėjau. Pažasinukų valgymo. Ai, čia tipo... Ir dabar... Čia kas buvo, ne yra? Ne, čia yra... Ar dabar jau čia galutiniai? Čia galutinis variantas, kaip viskas atsistatė pas tave į normas. Pirmas yra kemberis, tai kaip šakės stovi ar į dešinę, ar į kairę. X-as tas. Tas, nu, X-as taip vadinamas. Steering headas, tai yra šakė kampas. O čia rėmų ilgis, rėmų aukštis. Čia centras, o va šį čia yra galas. Gal, galinio rato visi rodmenys. Dabar tarkim... Sugainiuoti jie yra į... Dar. Netgi labai gražiai susigainioja. O Lietuvoje galioja šitas dalykas kažką? Jo, galioja. Čia kur? Nu, pavyzdžiui, tinka atstatyti į eismą motociklą po įvykį, jeigu jis yra nurašytas draudimą. Mūsų pažymas tinka. Europoje? Europoje. Vokiečiai pasitikrina, pasižiūri. Na, vis tik daryt, gavę tokį daiktą, jie dar tikrinasi. Ne, jie jau nebesitikrina dabar tokį gavę, bet jau jie žino, kad jis yra darytas. Ir... Ir gali būti ramus dėl rėmo. Buvo pora atvejų, kai tikrinosi patys vokiečiai ir mes teisingai darom, tai tie patys rodinės buvo, tai pakako to. O tarkim, dabar Lietuvoje parduodant motociklą, čia yra, galima tokį rodyti, ar geriau? Aš tai drąsiai galiu rodyti. Ar tylėt slėt, kad čia buvo sveikas, ten tik nugriuvęs, dantelis buvo dužęs? Bet jis dabar atstatytas į gamyklinius parametrus, tai o kame čia bėda? Sėki yra daug tokių. 90% Lietuvos motociklų daug štovėjo. Na, nežinau, bet jeigu su Q7 važinėjo, jiegi ten, sako metalų įsivaikščio, ten metalų molekulės. Vienas perka motociklą pagal savo supratimą, tai jeigu tau nepatinka daužtas, pirk iš salono tą motociklą. Kad Harley Davidson Lietuvoje sakė, kad daug perka naujų iš salono. Rinkos tyrimą nedarėm, tai nežinom. Nu ką, vienu žodžiu, aš bandyk važiuoti. Dabar esu patenkintas. Ačiū jums. Ačiū. Moto dirbtuvės LT kolektyvui, kad padarė motociklą. Dabar ką aš? Apsidažysiu. Susirėksiu. Lėksiu? Registruoti. Bye. Bye. Catch a little moment, slow down, catch a